Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais. Daug kur trumpai palis, pūs gūsingas vėjas. Oro temperatūra svyruos nuo 14 iki 19 laipsnių šilumos. Penktadienį bus nepastoviai debesuota, vietomis žadamas trumpas lietus su perkūnija. Vėjas pietvakarių 8-13, daug kur gūsiai iki 15-20, o pajūryje ir iki 22 metrų per sekundę. Termometrų stulpeliai kils iki 21-26 laipsnių. Savaitgalį taip pat vietomis žadamas trumpas lietus su perkūnija. Šeštadienį bus 24-29, sekmadienį 22-27 laipsniai šilumos. O nuo pirmadienio oras gerokai atvės. Pirmą ateinančio savaitės pusę numatoma lietinga. Naktimis bus 12-17, dienomis apie 20 laipsnių šilumos.